Garbėsiu Kristui, kunigė. Jūs. Malonu pratest mūsų ankstesnį pokalbį. Gal ir tą temą būtų gerai pratest, antrą dalį jos. Kalbėjom apie tikėjimą Dievu. Ir pirmą tą žodį labiau akcentavom, kas yra tikėjimas. Gal dabar antrąjį žodį, kas yra Dievas. Tai, jo, labai platus klausimas, bet reikia jį užduoti. Kas yra Dievas? Dievas yra pasaulio ir žmogaus kūrėjas. Tai toks turbūt būtų paprasčiausias atsakymas. Bet nėra taip viskas jo, kaip ir su tikėjimu, paprasta. Yra Dievas leidžia pažinti save. Ir pirmiausia, būtent pažinti save kaip kūrėją. Ir žvelgdami į mūsų supantį pasaulį, reiškia, mes galime pamatyti, kokia tai yra didinga, protinga, išmintinga, begalinė būtis. Nes pagal pasaulio, pagal gamtos tikslingumą mes pažįstame ir kūrėją. Tai tik tai stebėtis belieka. Taip pat pažindami patys save ir tirdami save, reiškia, irgi mes galime pamatyti, kadangi žmogus yra Dievo kūrinys ir Dievo atvaizdas. Taip pat galime pamatyti Dievo būties pėdsakus ir kartu Dievo veidą. Ir ypatingai Dievo apreiškime, irgi Jėzuje Kristuje, taip pat mes matome Dievą, o jo labiau, kad Kristus pasakė, aš ir tėvas esame viena. Ir kada apaštalai sako, nu tai vis tiek tu mums parodyk, reiškia, tėvą. Tai sako, tėvas yra manyje. Ir aš jame, matai mane, matai tėvą. Beje, čia ir tikintiesiems irgi yra tam tikras iššūkis ir tik tu save klausi, nes dažnai mes labai atskiriame tėvą nuo sūnaus arba sūnų nuo tėvo. Ir kada kalbame apie Kristų, mes jau kažkaip tėvą lyg paliekame kitur. Paliekame jį ten aukštai, reiškia, o Kristus jau yra čia žemė. Ne, tas pats Dievas tėvas yra jame. Kadangi trejybė visą laiką yra viena. Bet čia truputėlį kita tema. Taigi Dievas yra visa ko kūrėjas ir visa ko palaikytojas taip pat. Ir manęs dar daugiau. Aš tai atsakyčiau taip. Kristaus žodžiais atsakyčiau. Dievas yra Abba. Kristus taip vadino. Dievą. Ir tai buvo neįprasta tuo laikmečiu. Ir neįprasta žydams. Jo, Abba, tai nu, ne ta muzikos grupė, bet... Abba, tėve. Tėvelė. Tėvelė. Ir tai buvo neįprasta, kadangi žodis Abba reiškia mano brangusis tėve. Mano brangusis tėve. Nu, lietuviškai mes galime mažybiniu vardu įvardinti tėvelį. Jisai taip kreipdavosi lyg ir familiariai, bet iš tikrųjų labai jautriai. Ir šis žodis pasako, koks yra tikrasis ryšys. Tai Dievas yra man tėvelis. Ir no, mano žemiškasis tėvas būtų gyvas, tai ir įsižeistų gal. Bet taip, reiškia, tėvelis yra žemiškasis tėvas. Bet jis yra laikinas. Jis laikinas globėjas. Jisai įvykdė kaip Dievo valią, kad per jį Dievas man, per jį ir mano mamą davė man kūną.
Taip pat mano namai irgi yra tėvų namai, taip atrodytų. Bet kada žvelgi iš tikėjimo perspektyvos, atsiveria visiškai kiti dalykai, kad mano gimtinė arba mano tėviškė, tai yra tėvo namai, Dievo tėvo namai. Aš iš tų namų esu atėjęs į šį pasaulį, nes ten nuo amžių buvau pas tėvą. Mhm. Ir tėvas siuntė mane į šį pasaulį. Ir pasibaigus šiai žemiškai kelioniai, aš vėl sugrįšiu į tėvo namus. Tai aš kalbu iš asmeninės perspektyvos, kadangi atsietai, galima kalbėti atsietai apie Dievą, kas yra Dievas, apibrėžti teologiškai ir taip toliau. Bet svarbiausia tai yra asmeninė perspektyva. Tai Dievas man yra tėvelis. Aš esu jo dalis. Iš jo išėjęs, jo globojamas, jo lydimas ir jo dovanomis apdovanojamas. Ir labai gražiai tą ryšį atspindi ir kartu Dievą labai gražiai atspindi, tai pasakojimas apie sūnų palaidūną. Ne vienas nenori būti sūnum palaidūnu, bet kiekvienas iš mūsų dalinai juo esame. Kadangi žmogus vienaip ar kitaip pasiima savo palikimo dalį, ir išeina į šį pasaulį ir ten gyvena dažnai užmirždamas Dievą, pasikliaudamas tik savo protu ir netgi pat save teikdamas Dievu, tada patirdamas nesėkmes, patirdamas nelaimės, galiausiai įsitikinęs, kad tikrasis tiesos ir gėrio šaltinis tai yra Dievas, bet ne žmogus, vėl sugrįžta pas tėvą ir prašosi atgal priimamas. Ir Dievas gailestingai priima. Tai tas, va, tos tėvo namus ir Dievą kaip tėvą, tėvelį, tas palyginimas labai, labai gražiai atspindi. Taigi Dievas yra mano tėvelis. Mhm. Ir netgi maldoji tėvę mūsų, kada kreipiuosi, tai aš vis tardamas tėvę dar pakartoju ir tėvelį. Nes tas pasakymas jisai labiau išreiškia mano ir Dievo santykį. Mhm. Arba Dievo santykį su žmogumi, kas jisai yra. Taip. Tai daug ir palyginimų, ir minčių, ir kūrėjas, ir palaikytojas, ir santykis, ir tėvelis, ir kodėl taip sunku yra nusakyti, ar net į tą paprastą palygint klausimą. Mes turim, kad ir sudėtingų reiškinių ten, kas yra garsas, kas yra elektra, kas yra daiktai, juos mokam nusakyti daug trumpiau, negu pajėgiam išreikšti tą mintį, kas yra Dievas. Tai kodėl taip sudėtinga, kodėl per šitiek metų žmonės nerado trumpo, aiškaus, visiškai pilnai apimančio pasakymo, kas yra Dievas? Aš kitaip dar paklausiu, tada pasakyk man, kas yra rožės kvapas. Mhm. Niekaip nepasakysi ir niekaip nepaaiškinsi, reikia nueiti ir gėlę pauostyti ir tada žinosi, koks yra bet kurios gėlės kvapas. Mhm. Ir kas tai yra. Reiškia, tai gali tik patirti. Mhm. Dievas nepribojamas, reiškia, šiuo materialiu pasauliu arba trimatė erdvė. Jis yra aukščiau, jis yra kitoj tikroviai. Bet taip pat yra ir šioj tikrovė, jis ją persmelkia keurai. Bet jo neapibrėžia jokiais moksliniais apibrėžimais. Jį gali patirti. Ir tas, kuris patiria, suvokia, kad Dievas į jokį apibrėžimą netelpa. Mhm. Ir kad joks apibrėžimas nėra Dievas. Ir netgi pats žodis Dievas nėra Dievas. Mhm. Nes jis yra aukščiau
O ta žodis yra tik tai simbolis, yra tik tai nuoroda į jį. Tai štai kodėl taip sunku yra ir papasakoti, ir parodyti. Nors, kaip sakyt, galime taip sąlyginai remtis, reiškia, tais teologiniais apibrėžimais ar katekizmo apibrėžimais, kad Dievas yra dangaus ir žemės kūrėjas. Mhm. Ir iš to jau tada išplaukia visa kita. Ja. Tačiau jeigu taip sudėtinga, ar ne, nusakyti tą esmę Dievo pilnai, gal tada turim pripažinti taip, nieko mes negalim čia nusakyti ir daugybė būdų. Kiekvien žmogus gali sugalvoti visokiausių būdų, nusakyti, kas jam yra Dievas. Ir gal tokią poziciją galim priimti, o gal ir nereikėtų tokios pozicijos priimti, nes yra kur teigiančių mokymų, kur sako, nu, kiekvienas gali pasirinkti, kas jam Dievas bus ir visi pasirinkimai to lygus. Gali ir žmogus tą daro. Mhm. Ir ypatingai pastaraisiais laikais. Taip. Kadangi mano galva pastarųjų laikų žmogus yra kaip niekad anksčiau, kaip niekad ankstesnėse kartose panašus į Adomą. Jisai sako, aš esu. Aš esu, tai yra Dievo vardas. Bet žmogus pakyla į puikybę ir jis tada pradeda norėti Dievą kontroliuoti. Mhm. Ir jisai, reiškia, pasidavęs puikybei, teigia save kaip antrąjį Dievą. Ir be abejo, jis tada kuria savas vizijas apie Dievą. Jo? Ir kas jam yra patogiausia, tai yra kišeninis Dievas. Tai turėti kažkokią tai dievybę, aurą, dar kažkokius tai dalykus, reiškia visokių nesąmonių žmonės prišneka. Va, bet viskas yra nukreipta į tai, kad dvasinį pasaulį kontroliuoti Dievą, turėti jį savo saujoje ir jam diktuoti savo sąlygas. Ir tada prasideda žaidimas su Dievu, kadangi taip negali pasakyti, aš Dievą kontroliuoju. Ne, žmogus sako, aš tave garbinu. Netgi tikintis žmogus, reiškia, irgi žaidžia šitus žaidimus santykyje su Dievu. Pavyzdžiui, sako, va, aš tau 10 maldų sukalbėjau, tu turi man duoti tam tikrą malonę. Nieko Dievas neturi duoti. Mhm. Neprivalo nieko duoti. Čia nieko jisai neparduoda. Ir nieko nemainu ir nekeičia. Mhm. Santykis turi būti visiškai, visiškai kitas. Tai jeigu aš, reiškia, priimu kažkokias tai vizijas apie Dievą, sukurtą žmonių, aš einu netiesos keliu. Man netiesos nereikia, man reikia tiesos. Aš noriu pažinti tikrąjį Dievą. O žmonija, amžių bėgė, aš va, galim pasiskaityti visi, pasidomėti ir matome, ten buvo prisikūrę tiek dievų ir visokių dievybių ir ko tik tai nori. Bet tai yra netiesa. Aš noriu žinoti tiesą. Aš jos ieškau, Dievas man leidžia ją pažinti ir aš tada randu. Mhm. Ir kokie fundamentalūs, sakysim, patys svarbiausi principai tos tiesos apie Dievą? Kurios... Tai pažinimo patys principai, mes jau kaip kalbėjom ir tada apie tikėjimą šnekėdami, tai yra Dievo apreiškimas. Dievo apreiškimas, jo apsireiškimas Jėzaus Kristaus asmenyje, raštai, šventieji raštai, kadangi jie irgi kalba apie Dievo apreiškimą, ir toliau bažnyčios mokymas, ir kai turiu šitas gairės, ir kai jau turiu Dievo žodį, tai protas, kuris daro galutinės išvadas ir kartu duoda komandą valiai, reiškia, priimti ar nepriimti. Taip, tai būdas, pagrindiniai būdai pažinti Dievą, bet jau pažintos savybės Dievo ir jūs asmeniškai bažnyčios pagal mokymą, kokios tos vat, svarbiausios savybės
pačio Dievo. Taip. Dievas atsiskleidžia kaip, pirmiausia, tai jisai atsiskleidžia kaip tieso šaltinis. Nėra ir sakoma, reiškia netgi ir islamo religijoje taip pat, kad nėra kito Dievo. Ir nėra kito tieso šaltinio. Tik šis vienas. Ir aš nesu tieso šaltinis. Mhm. Žmogus teigia, dabar tai teigia, kad aš esu tieso šaltinis. Taip, mūsų visuomenėje reiškia, kaip negalva, taip nuomonė ir taip tiesa. Mhm. Bet nesu aš tieso šaltinis. Aš esu subjektyvus, aš klystantis, aš tik tai matau mažą dalį ir taip toliau. Dievas mato daug daugiau, jis mato visą ir jisai žino visą ir todėl jo žodis yra svarbus. Ir jeigu jisai taria žodį, tai aš turiu įsiklausyti. Taip, jisai ir mano žodžius išgirsta, bet jo akivaizdoje man tiktų labiau nutilt, nes aš jam neturiu ką pasakyti protingesnio, negu kad jis man pasako. Tai arba viena svarbesnio, ką jis man pasako. Tai jo, jis yra tiesos šaltinis. Tai kad neužmiršt suformuluot, įtvirtint, kad teisingai suprasčiau, tai reiškia toks, na, absoliutas pilnatvės tiesos. Taip. Ne, atsižvelgiant į visas įmanomas, neįmanomas, visas aplinkybės, visas galimybės, praeitį, ateitį, dabartį, esmę ir paviršutiniškus dalykus, visą apriepiant apie visus dalykus ir tada tą vieną tiesą išreiškiant, tai būtų ta Dievo savybė. Nu, viena iš savybių, bet ji taip svarbi savybė. Kertinė. Taip. Dievas yra tiesa ir jo tiesa mes įvardyjame jo žodžiu. Jisai taria žodį. Mhm. Ir šis žodis kuria, tampa. Mhm. Tai tiesa, ta, kuri ne tik teigia kažką, tai ne tik kažkoks tai efemeriškas toks dalykas, kuris teiginys, bet jis tampa realybe. Žodžiu ir kūnu. Taip. Jo. Ir reiškia, tai va todėl mes Dievą vadiname kūrėjo. Mhm. Pasaulio, visatos ir žmonių kūrėjo. Ir šis kuriamasis darbas, jisai yra paremtas Dievo tiesa, o čia jau telpa ir visi mokslai, ir visa žinojimas, ir visa kita. Ir čia toliau ta antroji, sunku sakyti, antroji, pirmoji savybė, taip? Taip. Bet svarbiausia Dievo savybė tai yra meilė, jisai tiesos, žinojimo, visokio gėrio, kurį jisai turi. Jis nelaiko savo. Tai nėra būtis, kuri gyvena tik tai savo ir dėl savęs. Jis nėra egoistas. Mhm. Jisai taria žodį, kuria. Ir kūrimas yra jo meilės išraiška. Todėl, kad Dievas būtent ir paaiškina, kas yra meilė iš tikrųjų. Tai meilė yra imti iš savęs ir duoti. Mhm. Dalytis. Meilė reiškia dalytis. Dievas ima iš savęs ir dalyjasi. Jisai kūrė visatą, galaktikas. Šioje visatoje, tose galaktikose, vienoje iš milijardų galaktikų sukūrė šią žemę. O žemėje sukūrė žmogų. Jisai ima, viską ima iš savęs ir duoda. Ir žmogui sukūrė pagal savo paveikslą. Dovanoja tiesą. Ir tą pačią meilę dovanoja, kad žmogus toliau tęstų tą kuriamą į Dievo darbą. Ir mes matom vėlgi, kaip eina viskas. Nuo pradžių pradžios, reiškia, ateina iki mūsų. Mhm. Ir Dievo tiesa, ir Dievo meilė, tai yra tie dalykai, kurie kuria. Ir kurie kuria mus. Ir kurie kuria mūsų asmenybės, kurie kuria mūsų gyvenimą.
mus kaip žmonės ir mus daro laimingais. Tai čia nėra tik tai teorija, čia yra, reiškia, konkretus mūsų gyvenimas ir štai tada mes suvokiame, kad Dievas man nėra kažkas būtis, tolima būtis arba būtis, kuri yra atsieta nuo mano gyvenimo. Ne. Dievas yra man be galo artimas, jisai persmelkia visą mano būtį ir be jo aš negaliu egzistuoti. Be jo aš negaliu būti pilnaverčiu arba pilnu žmogumi. Ir kaip žmogus, kaip asmenybė, be jo aš negaliu atsiskleisti. Todėl, kad nu, ir kartu esu išėjęs iš jo, todėl aš grėžiuosi į jį, o jis visą tą gėrį, kurį turi, dovanoja man. Problema tik kita. Nesugebame mes tiek priimti, kiek jis duoda. Kiekvienas priimame tik tiek, kiek leidžia mūsų fizinės, dvasinės galimybės ir visa kita. Va. Taigi, Dievas yra tas, be kurio aš negaliu egzistuoti ir be kurio aš iš vis neegzistuočiau. Jo, mano būties pagrindas. Jo, ir mano praeitis, ir mano ateitis, jis yra. Štai kodėl aš jį turiu gręžtis. Bet tai nereiškia, kad šis santykis mane sumažina ar kaip nors sumenkina ar ne. Tai kaip tik pabrėžia žmogaus didybę. Bet visiškai kitokia. Paremta didybę ir kilnumą. Paremtus ne puikybę, bet nuolankumu. Tai yra objektyvi savęs suvokimu. Ir štai tada visiškai kitas santykis su Dievu užsimezga. Kur nėra čia kas aukštesnis, kas žemesnis, kas čia kurio klauso, kas čia kurio neklauso ir taip toliau. Ten atsiskleidžia visiškai kiti dalykai, kurie yra esminiai svarbus. Tai bendravimas, priėmimas to, ką Dievas man duoda ir kartu tapimas panašesniu į jį. Mhm. Taigi va, tos kertinės savybės, kurias aš visat pabrėžiu, ten teologai gali ir kitas išvardyti, tai yra tai tiesa, meilė, nu paskui ir gėris, ir gailestingumas, mes jį begalybės galim vardyti. Pavyzdžiui, visos tos savybės jos atsispindi kaip žmogiškosios dorybės, krikščioniškosios dorybės, pagrindinės tikėjimas, viltis, meilė ir paskui jos skaidosi į kitas, reiškia, tai yra kaip kertiniai akmenys, iš kurių yra lipdoma žmogaus asmenybė. Tikrai kilni, išmintinga ir geriems darbams nusiteikusi asmenybė. Tai tų savybių galima daug, kaip ir Dievo vardų galima daug įvardyti, taip? Bet gal paprasčiau būna pasakyti, vardijant ne kuo Dievas yra, bet kuo jis nėra. Mhm. Dionizas Areopagita taip darė, kad mes nepasiklystume ir nepagalvotume, kad jau, reiškia, kad jau Dievą mes apibrėžėm, o jeigu jau tik aš apibrėžiau, reiškia, aš jau valdau, o valdyt labai nori kiekvienas žmogus, va, tai tada pabrėžia tas savybės, kuo Dievas nėra. Tai tampa tada aiškiau, kad jis iš tikrųjų yra kur kas aukščiau už mus ir už mūsų visas savokas ir visus išvedžiojimus. Mhm. O tai gal ko nėra? Keletą minčių apie tai. Tai Dievas nėra tai, ką aš manau, kad jis yra. Mhm. Čia gal būtų svarbiausia. Nes jeigu aš savo proto jį jau apibrėžiu, reiškia jį, aš sumenkinau, dalelę apriepiau. Jo, tai tokių dalykų mes galime ten rasti ir daugiau. Bet man pati dalelė nėra labai priimtina, reiškia, kadangi jinai negatyvėje pusę kreipia. Tai aš vis esu linkęs kalbėti, reiškia, kas jisai yra.
Yeah. O kas jis yra, tai čia iki begalybės, kaip ir su Dievo vardais. Reiškia, begalė yra Dievo vardų. Ir kiekvienas vardas arba kiekviena savybė, jinai yra be galo svarbi man. Mm-hmm. Man. Kodėl? Todėl, kad, pavyzdžiui, sakom, Dievas yra gailestingas. Na va, tai čia man daug ką yra pasakoti ir įrodinėti nereikia, reiškia, tai išplaukia iš Dievo begalinės meilės. Jis yra gailestingas, bet tai nereiškia, kad aš turiu jį, reiškia, apgaudinėti ir sakyti, aš gyvensiu autonomišką, bedievišką gyvenimą, o Dievas vis tiek yra gailestingas, po mirties priims mane pas save, reiškia, ir kaip sakyti, tu čia gali melstis, reiškia, vis tiek tą patį mes gausime. Nieko panašaus, to nebus. Bet Dievo gailestingumas, jisai man kalba apie ką? Jisai kalba, kad tai yra labai svarbi dorybė, kuri man padeda gyventi tarp žmonių. Ir gyventi taikiai, mylint artimą. Vat pavyzdį tokį pateiksiu. Jeigu aš esu negailestingas, pavyzdžiui, pykstu. Mes dėl kažkokių tai priežasčių susipykom. Ir nesvarbu, kuris čia kaltas. Reiškia, mane įžeidė, ar man skriaudą kokią padarė, ir aš tą skriaudą savyje nešioju. Tai aš kenčiu nuo to. Pirmiausia, aš kenčiu. Paskui ta žmogus kenčia, kadangi aš jį piktai žiūriu, aš jam piktus žodžius sakau, aš jam piktus darbus darau, ir taip toliau, ir iš vis mes nebendraujam. Nors gyvenam kartu šalia, netoli. Va. Ir kuo toliau, tuo labiau kylu į puikybę, tie santykiai komplikuojasi ir niekaip mes negalim susitaikyti, bet kiekvienas laikomės savo puikybės, jau vėliau neatsimenam ir nuo ko tas konfliktas prasidėjo. O Kristus sako, Dievas sako per Kristų, būk gailestingas, atleis savo broliui. Tai kaip aš galiu atleisti, jis man tokią skriaudą padarė, supranti, jis tą. Pirmai stegul atsiteisė, tą padaro, tą, na, padaro, tą padaro ir visa kita. Tada aš gal atleisiu. Ne, Kristus sako, atleisk. Kodėl? Todėl, kad aš matau, kaip tu kenti, neatleisdamas. Pyktis ėda iš vidaus, nervų sistemą greuna, apsunkina vidų, neleidžia su kitais žmonėmis normaliai bendrauti, kadangi tas pyktis atsispindi. Išsivaduok iš šito pykčio, pamesk tu jį, nes pats nuo to kenti. Ir sako, o aš sakau, kokia dar priemonė tu man, gal dar kita priemonė kokia, ne? Arba aš pats bandau sukurti kokią priemonę, kaip išsivaduoti, nieko neišeina. Vaistai nebent gali padėti, ne, tik tai tam kartui nuraminti. Alkoholis, narkotikai, va, to žmonės, reiškia, grėbėsi. Kristus sako, būk gailestingas, eik ir susitaikink, atleisk jam. Ir iš tikrųjų, kai pasižiūriu, nuostabiausia priemonė, tobuliausia priemonė, aš atleidžiu. Dedu tašką, todėl kad tos praeities jau nėra, jos nėra. Mes ten susipykom, susirėjom, bet jos nėra. Nu, ateities irgi dar nėra, o ką mes turim dabartį, mes va, turim dabartį gyvenimą, mes vienas prieš kitą sėdim, supranti, reiškia. Ir tai vienintelis dalykas, kurį mes turim, ne? Brangiausias dalykas. Ir tą akimirką kiekvienas nori gyventi laimingai ir džiugiai. Tai Kristus sako, atleisk, viskas, dėk tašką, išdildyk, nesidaryk į praeitį. Ir būsi laimingas ir susitaikysi su tuo žmogum. Ir neprikaišiok jam, iš praeities netraukyk tų dalykų. Tai va, vieną tik tai Dievo savybę paėmiau, gailestingumas. Prašau, kaip jinai išsiskleidžia, kaip medžio šaknim, žinai, per mano asmenybę, per visą gyvenimą. O kiek tų dorybių, kiek tų savybių yra, ir jos visos gyvybiškai yra svarbios. Ir Dievas sako, va, sako, aš tau duodu priemonės. Beje, kai mes kalbam apie Dievo įsakymus, reiškia, kuriuos dažnai suvokiame kaip primestus, kad Dievas, reiškia, o čia matai, jisai pristatė įstatymų visokių prirašė, nors Dievas tik tai 10, Seimas, aš nežinau, tiek yra prirašęs, kad net patys nežino kiek, ir vis tiek mūsų gyvenimo nesureguliuoja, o Dievas davė tik 10, ir tai jisai juos pavadino 10 žodžių, ir kaip jisai juos ištarė. Labai įdomiai pasakė, gerbsi tėvą motiną, gyvensi, nevoksi,
gyvensi. Viskas. Alternatyva kokia? Negerb tėvo motinos, voksiu, tą darysiu, skriausiu savo artimą, renkuosi mirtį, reiškia, negyvensiu. Ir kiekvienas blogis, iš tikrųjų, desnis ar mažesnis blogis, jisai sieja mirtį. Nu, nesvarbu, kad dabar jinai nepasireiškia ryškiai. Bet kada mes kriminalinę kroniką skaitome, reiškia, išgirstame, reiškia, kad ten pasigėrė, susipyko ir pripijovė kas nors, ką nors. Jo, ir va, prašau, tau mirtis. Bet atlikim genezę, pažiūrėkim, iš kur čia viskas ateina, kyla. Tai kyla, sakysim, ten iš tų žmonių kyla. Ne, kyla iš visų mūsų, iš manęs taip pat. Ir mano mažytis blogis sieja tą mirtį. Jis susideda su kito blogio, jis išaugia didžiausią kamolį. Ir galų gale nukenčia kas nors, ne? Ir ateis laikas, nukentėsiu ir aš. O tada klausiu, kodėl Dievas leido šitai? Kodėl, ką jis nematė, kodėl Dievas nesustabdė, kodėl aš nukentėjau, aš iš vis nekaltas esu. O pasirodo, kad kai pažiūrė visą blogio grandinę, kad visi mes susiję. Tad kodėl turėjo kitas nukentėti, o ne aš? Nu, burtas krito ant manęs. Va, kaip viskas susiję. Ja. Taigi Dievas iš tikrųjų atsiskleidžia kaip viso šio pasaulio ir ypatingai žmogaus, reiškia palaikytojas, kuris duoda gyvybės kvapą, duoda gyvybę ir kartu padeda gyventi tą gyvenimą. Taip. Jau šiek tiek ir kitas temas pradėjom liesti, kas žmogus, kas yra klaida, kas yra blogis, kančia, kodėl jie egzistuoja. Bet gal šiame etape irgi puiku būtų pabaigti tuo pačiu apibendrinimu, ar ne, apie kalbėjom, kas yra Dievas, tiek jie galim pasakyti, ar ne, ir tiek, kiek aš baigiau suprasti iš to pasakojimo, tai yra, na, absoliutas, pilnatvė, tobulybė, tame tarp, daugybės dalykų, tame tarpe tiesos, visiškos pilnai viską apriepiančios, pažįstančios tiesos, kuri turi galę kurti, reikštis įvairiai, bet kokį potencialą turi reikštis visai ir reiškiasi. Su tais pavyzdžiais mūsų gyvenime ji reiškiasi ir reiškiasi dėl to, kad turi savyje meilę. Meilę ir gėrį. Dėl to kuria įvairias savo reiškimosi formas, įvairią kūrinyje, kad galėtų tą meilę dalintis. Ir žmogus yra viena dalelytė iš tos ir pagal tai, kaip nustatysim santykį su tuo, su ta tiesa, gėriu, meilę besireiškiančiu, tas ir nulems mūsų būties tą kokybę, trukmę, prasmę. Tai, na, gyvensi, kaip sakyt, jeigu tą ir tą darysi, gyvensi, tą darysi, gyvensi. Tai jeigu būsim darnoje su tuo absoliutu gyvensime. Tiek, kiek būsim darnoje, tiek gyvensime, kiek nebūsime, tiek negyvensime. Taip. Ir tai tas žodynas, kurį čia vartojam, jisai, na, labai gal skiriasi, gal gali skambėti kažkaip tai neįprastai, naujoviškai, ar ne, bet visos tos tiesos, jos yra tiesiogiai iš katekizmo katalikų bažnyčios. Taip, taip, viskas tai. Taip, nieko naujo. Jo, nieko naujo. Moderniau galiu pasakyti, reiškia, žmogus yra kaip elektroprietaisas. Jo. Jam reikalinga elektros energija, elektros prietaisui įjungia į tinklą, jisai veikia, tai lygiai taip pat čia yra, reiškia, reikalinga ta dvasinė energija, reikia įsijungti į dievišką į tinklą,
kad pradėčiau funkcionuoti tinkamai. Be to, arba netinkamai funkcionuosiu, arba striksiu ir iš vis neveiksiu. Ir dar palėtėm tokią įdomią, kas nėra Dievas, tai einam į tą kryptį Dievo nebuvimas, kas yra, ar ne? Kas tai būtų ten, kur nėra tos tikros tiesos, tikro gėrio, meilės. Tai, bet čia jau atskira ilga didelė tema. Taip, tam prasideda destrukcija, didesnė, mažesnė, bet jinai vis tiek veda į destrukciją. O dar aš tą ir norėčiau vėl akcentuoti, reiškia, kad to paprastu pavyzdžiu ir to palyginimu paprastu, tai kaip bežiūrėsi, kaip savo būtį bevertinsi ir bevartysi, vis tik tai tikrasis tėvas arba tėvelis yra Dievas. Ir tikroji mano tėviškė ir tikroji žmogaus tėviškė yra tėvo, Dievo tėvo namai. Ir į ten ir mūsų žvilgsniai krypsta, ir mūsų žingsniai į ten krypsta. Ir šis supratimas, jisai suteikia ir viltį milžinišką, ir kartu prasmę gyvenimui, ir įkvėpimą gyventi. Gerai, gražu. Ačiū labai. Dėkui.